Sezono pabaigą vainikavo seniai brandintų dviejų projektų pristatymas. Šalia Kauno futbolo akademijos treniruočių bazės per iškilmingą ceremoniją atidengta futbolo pasiekimus įamžinanti skulptūra. Buvo priimtas sprendimas, kad geriausiai būtų turėti vis dėlto vaiką. Ir radome šitą eskizą iš prieškario, iš 34 metų eskizą darytą, kaip tuo metu atrodė Lietuvos jaunieji futbolininkai. Manau, kad tai ir gana ilgai diskutavom dėl pavadinimo, bet nusprendėm, kad geriausiai vis dėlto šitą skulptūrą atspindi būtent tas pavadinimas Lietuvos futbolininkas. Šiandien atidengta pirmoji skulptūra Lietuvoje skirta futbolo garbei. Anot idėjos autorių, jaunas berniukas vaizduojamas dėl to, kad būtent vaikai yra Lietuvos futbolo ateitis. Na, o prieškario tematika pasirinkta, nes būtent tada pradėta fiksuoti Lietuvos futbolo istoriją. Per šventę taip pat atidaryta jau trečioji dirbtinės dangos aikštė. Šiuo objektu užbaigta visa Kauno futbolo akademijos plėtra, kainavusi apie 16 milijonų litų. Pagerbti ir sezono geriausiai. Jau antrus metus iš eilės geriausių šalies futbolininkų išrinktas Marius Stankevičius, o geriausių bei rezultatyviausių žaidėjų žaidžiančių Lietuvoje pripažintas Panevėžio Ekrano futbolininkas Valdas Trakys. Nepasišiau, kad aš siekiau tapti geriausių žaidėjų. Šiandien ryte pas tik sužinojau, parašė žinutę vienas žurnalistas, tai kaip malonu, kad esi savo šalyje išrinktas geriausiu. Labai malonu ir tiek. O štai vienas pagrindinių Ekrano žaidėjų Deimantas Bička net ir po sėkmingo sezono neatsisako minčių baigti karjerą. Pagrindinis, aišku, apsisprendimas bus kalboje su prezidentu. Taip gavosi, kad jau buvau nusprendęs, kaip kad ir baigti viską, bet dar galutinio taško kaip ir nepadėjau, nes vis tiek bendraujam su prezidentu, treneriais, mastom apie kitą sezoną ir, nu, žodžiu, kol kas dar klausimas neuždarytas, bet aš linkstu link užbaigimo karjeros. Geriausių šių metų futbolo trenerių išrinktas Vilniaus Vėtros treneris Virginijus Liupšys teigė, kad yra patenkintas savo komandos žaidimu ir puoselė kitais metais vietoj sidabro laimėti aukso medalius. Galvoju, kad mes pasiekėm maksimumą rezultatą tokį, kokį mes galėjom pasiekti. Ir aišku, norėtųsi, kad ta pati komanda visa išliktų kitiem metam su vienu kitu mažu pasikeitimu. Tada galvoju, kad mes galėtume būti tikri čempionato lyderiai. Beje, Lietuvos futbolo strategai prieš uždarimo šventę vykusime susitikime nusprendė, jo kitą sezoną A lygoje žais 10 komandų, o pats sezonas prasidės kovo mėnesį ir baigsis lapkričio viduryje. Reporterė Viltė Butkienė, Kaunas.